Sveiki, aš esu Evelina Drilingienė, atstovauju Kauno auto klubą. Labdiena, esu Vytis Pauliukonis, taip pat automobilių sportą apie 20 metų. Važiuoju slalomo disciplinai jau 13 metus. Be proto myliu šio sporto šaką ir tikrai neketinu dar ilgus metus jos palikti, dėl to, kad tai yra visų sportų turbūt pradžiamokslis. Viskas nuo jo ir prasideda, tiek tikslumas, tiek reakcija, tiek apskritai viskas. Labai džiaugiuosi pasirinkus šio sporto šaką, įsimylėjusi ir manau, dar ne vienus metus, ta prasme, galėsiu didžiuoti savo pergalę. Tiek slalomo, tiek įvairaus street race renginiuose, ralio varžybose dalyvauju kokį 15 sezoną, jeigu žiūrint oficialius sezonus. Ir šiemet mes važiuosime kartu su Evelina Drilingienė atstovauti slalomo disciplinai į FIA Motorsport Games varžybą. Kokią automobilį vairuoju? Automobilį vairuoju Mitsubishi Colt, mažą koltuką. Priekinę šim varomą, žodžiu, vienas kitą taip įsimylėjom, kad viens be kito nebegalim. Ir dar irgi artimiausius 1-2-3 metus tikrai nemanau ir net nematau, į ką keisti šio automobilio, nes jisai yra, nepaisant to, kad atrodo pigiai, atrodo mažas, bet yra tikrai pakankamai konkurencingas automobilis ir nu, aš džiaugiuosi pasiekimais, pasiektai su juo. Aš šiuo metu vairuoju Subaru ST automobilį. Būtent šio automobiliu iškovoti ar 2 ar 3 čempionų titulai. Manau, kad tai tikrai konkurencingas automobilis dalyvauti būtent tokio formato varžybose. Mes visi pripratę prie Lietuvoje vykstančių slalomų disciplinų. Kai važiuojama savo automobiliais, kaip ir benzingalviai, vat, Subaru STI, ar tam bebūtų Coltas, ar kažkokia Honda. O šiuo atveju, kaip ir organizatoriai informavo, turėsime naudotis būtent elektriniais automobiliais, kas turbūt sporto šakose būtent slalomo ar kokia yra visiška naujiena. Ir tai, manau, kels didelį iššūkį, taipogi ir trasų konfiguracija, kiek kalbėjome su organizatoriais buvom susitiekę, taipogi, nu, formatas bus visiškai kitas, taipogi ir varžybų vykdymo tvarka bus tikrai kitokia. Pradžioje bus ir laikų įvažiavimai, tačiau vėliau bus atkrintamųjų varžybų principų organizuojama, kas gali lemti, kad tu gali netgi būdamas geru laiku atkrintamosiuose iškristi, susitikęs su priešininku ir net nepaeiti toliau. Manau, kad jau vien tai, kad važiuojam, jau yra pasiektas tikrai stiprus ir geras rezultatas. O lūkesčiai, nu, žinoma, kaip ir kiekvienas varžybose, kurias tu važiuoji su tikslu. Tu su tikslu važiuoji lipti ant podiumo. Žinoma, ant pirmo laiptelio. Ir čia faktas, ir čia yra, nu, nepaneigsi, kaip net netikiu tai žodžiais, kai kiti sako, atvažiavau pasilinksmint. Nėra to. Visi mes kovotojai, visi siekiam ir visi norim. Tai žinoma, lygiai taip pačiai bus ir dabar, bet kuriuo atveju, ar pasiseks geriau, ar pasiseks blogiau, iš vidaus atiduosim viską, nes čia yra užfiksuota. Reikia laimėti, reikia kovoti, stengtis ir laimėti. Taip, jeigu dalyvautume su automobiliais, kuriais dalyvavom Lietuvos čempionatuose, manau, tikrai būtų apie top 10 galima kalbėti ir realiai kalbėti. Tačiau čia, važiuojant su elektriniais automobiliais, truputį sunku kažką prognozuoti, jeigu, manau, top 20 arba top 10 tikrai būtų geras rezultatas. Jeigu lyginsim kitas disciplinas su raliu, tu, jeigu važiuojant greičio ruožą pradžioje padarai klaidą, tu dar turi kokią 50 posūkių pasitaisyti tą klaidą ir netgi laimėti tą ruožą. Slalome to nėra, jeigu kliudėjai gairelę arba nevykdėjai trasos, tu praktiškai iš trejetuko krenti į visišką dugną ir taip jau yra šita disciplina. Kviečiame sekti Lietuvos automobilių sporto federacijos puslapį, kurį galite rasti netgi Facebook'e, FIA Motorsport puslapį, FIA Motorsport Games puslapį, kuris taip pat yra Facebook'e ir tai turbūt artimiausia visiems prieinama vieta. Manau, galima tikrai pakviesti sekti LASF puslapio Lietuvos automobilių sporto federacijos, kadangi tikrai norintiems sužinoti daugiau apie slalomo varžybas, jų datas, techninius reikalavimus, tikrai ras skirta tam informacija šiame puslapyje.